Sveiki. Mes esame iš Pietų Floridos šeštadieninės lituanistinės mokyklos Sauletas Krantas ir norime jūs supažindinti su mūsų projekto 2020 metų Velykos. Mato čia zoikis puikis. O aš tai senas zoikis. Aš esu mokytojas Raimondas. Mūsų šventų Velykų projektą idėja įkvėpė prieš keletą metų Facebook pasirodęs įrašas, kuriame buvo parodyta, kaip yra kepami kiaušinių formos sausainiai ir papuošti kaip margučiai. Taigi man pasiūlius mano studentai įsitraukė į velykinį sausainių kepimo projektą. Aš jiems nusiunčiau receptą ir vaizdo įrašą, kaip iškepti sausainius. Inde sumaišėme receptį paminėtus ingredientus, įmušėme kiaušinius ir įdėjome grietinės, tada minkėme tešlą. Susukome ir išpjaustėme kiaušinių formos sausainius ir tada juos kepėme. Paruošėme įvairių spalvų glazūrą, kad sausainius galėtume nudažyti kaip margučius. Prieš šventų Velykų dieną Sauletas Krantas, jų tėveliai ir mokytojai pasimatė per Zoom ir visi kartu puošė, glazūravo savo iškeptus sausainius, kad jie atrodytų kaip margučiai. Aptarimą sausainių dekoravimo modelius ir jų reikšmės kokias esame matę ir patys naudoja. Pasibaigus mūsų kūrybingam darbui, prie mūsų bendravimo prisijungė tėvas Gintaras Jonikas, kuriam labai patiko išmarginti sausainiai. Po malonių pokalbių kunigas Gintaras Jonikas mūsų vis palaimino ir pasveikino su šventomis Velykomis. Tikimės, kad jums patiko mūsų iškeptų sausainių margučių pristatymas.